Tikrai pasvaršius, viena iš gerųjų vyro savybių yra pildyti pažadus. Vat pažadėjau, pasisveikindamas 12, jog turėsime studijos svečią. Svečią turime Arbatos sielą Zalą pas mus. Sveikas, sveiki, gyvas. Sveiki visi klausytojai ir sveikas, aišku, Antanai. Tu, Antanai, man atrodo, apskritai esi pranašas. Nu, čia ne eteryje, tai taip, žinai, kur aš tave mačiau. Pažadukas. Jo, bet iš tikrųjų, tai jo, tu daug matai, tu daug numatai, tai vat vėl susitikom. Kažkada taigi prieš pusę metų tu sakė, kad susitiksime. Taip, va. Netikėtai taip. Netikėtai visai. Ne nuo mūsų priklauso, bet su gražiu auksiniu rudeniu aš tave norėčiau pasveikinti. Ačiū labai, ačiū. Su prabėgusiu rugsėjo pirmąją, aišku. Taip, nu žinai, sveikinti mokytoją su rugsėjo pirmąją, tai čia lygiai tas pats, kad darbinį arklį su darbų pradžia. Čia tas yra, žinai. Ir ypač, kad aš taip žinau, sezonas bus toks neįprastas. Ne tas toks darbinis, kai ir ne į vagą atsistoja ir variai, gali būt, kad ir prie kompiuterio reikės pasėdėti. Labai, aš manau, kad jis bus labai neprognozuojamas, nenuspėjamas, kaip ir praeiti metai, žiūrkės metai, ar ne buvo. Dar ir dabar jie tęsiasi. Dar ir dabar. Dar tęsiasi. Nu, tai žinai, tokie tikrai žiūrkiški, labai nenuspėjama, kur kas tau kas kažkur tai pragrauž. Tai lygiai tas pats ir dabar tie metai prasideda, bet visi jau ir kompiuterius traukės, ir programas įvairias, ir nusiteikinėja blogiausiai scenarijams. Nežinau, aš link mąstyti teigiamai, gerai, kažkaip ir galvoju, gal vat mes sėkmingai viskas, va taip, va, papučiukas saugodami vieni kitus. Dabar prisiminiau dar vieną tokį iš tų visų klaidžiančių internete posakių, jog mes visi lipam ant to pačio grėblio. Kažkada jie va suvalgė obolį, po to kažkas šikšnos pradė. Tai, viskas vyniojasi. Vis kartojasi ir kartojasi. Čia iš tikrųjų taip ir yra viskas. Tai ratu. Šitas karantinas, aš taip įsivaizduoju, kad ir pridėjo viso to reikalo, kad jūs ėmėtės eksperimentuoti ir man labai patiko, kai vienas iš tavo kolegų Facebook'e parašė, užkūrėt elektronines stakles. Taip, nu, aš nežinau, kas žino grupę Arbatą, tai žino, ką mes gruom, nes jau gruom jau 20 metai pradėjo eiti. Ir kitol buvo vienas elektroninis remiksuotas kūrinys, nu, eliminacija. Nu, eksperimentiniai, taip. Vat, eliminacija tai toks ryškiausias gal tas pavyzdys, kai buvo, bet dabar kuo toliau ir aišku tas karantinas ir visi tie davė to tokio laiko, kai tu susipažįsti su žinaujais žaisliukais ir aišku, čia dėka Povilo Rašo, mūsų gitaristo, kuris labai domisi visokiom inovacijom muzikiniam. Jisai vat pradėjo kažkaip labiau eksperimentuoti, daugiau daryti ir jisai kažkaip tai man parodė, kaip tai viskas veikia ir aš, kai jisai paspaudė vieną mygtuką ir pradėjo ten pipsėti, mirgėti viskas ir aš sakau, wow, kokie stebuklai, sakau, kokios naujovės. Parodė, jisai, ką nukėlė dar. Jo, nukėlė, parodė, kaip čia viskas tęsiasi, bet žinai, jisai sako, Zala, tos naujovės jau yra kažkur tai 69 metų. Aha. Tai žinai, tik viskas ratu, cikliškai ir aišku, naujos technologijos, visi kiti dalykai, bet iš esmės tai viskas analoginiais instrumentais padaryta, tai čia elektronika, viskas yra naujoviška, bet iš esmės jau kaip ir tie garsai, tie, kurie yra, jie tokie yra jau senai pasirodo, o tai šito nežinau, bet pasirodo senai jau yra. Mes vat neveltui uždegėm irgi tokią švieselę diskotekinę, nes vakar kaip tik su kolegė, ar ne, jau diskutavom, jog toks diskotekinis kūrinys, ne diskotekinis, o toks giliai šokinis. Ne, tai pats kūrinys taip, bet aš apskritai atėjęs į radio stotį kelyje ir pasiūsiu studiją, aš pasijaučiu, kad esu naktiniam klube ir dar pasižiūrėjau į laikrodį, ar tikrai vandas. Jau rytas. Jau rytas. Mes sėdim, diskutuojame ir užtruko laikas, iš tikrųjų čia pasiūs kaip diskotekoje, fantastinė. O ritmai, nu aš tikiuosi vėlgi... Jo, jie yra tokie šiuolaikiškesni ir. Tai va tokia dabar lengva intriga ir didžiulis klaustukas. Koks bus būsimasis albumas? Ar čia yra ta tokia vieniša žuvelė? Ar čia kaip tik yra tas, nežinau, priešakinis karys, kuris atves visą armiją? Matai, Antanai, jo, matai,
gal reikėtų pradėti nuo pačios žuvelės. Pradėkime nuo žuvelės. Pati žuvelė, aš galėčiau pasakyti taip, kad jinai tikrai gal neapibūdina viso albumo, nes albumas, kaip ir visi Albatos albumai, jie daugiau yra skirti meiliai ir daugiau apie tokius teigiamus ir šviesius dalykus. Pati daina, jeigu tu klausai Antaną, jinai yra daugiau tokia iš turėtų, kada arba ta paliečia kažkokias socialinės temas. Kiek tamsesnė. Kiek yra ir tamsesnė, ir kalbančia apie vertybių sistemą, apie taip, kad kultūra tampama vartotojiška, kad viskas, visi nori tapti žvaigždėmis, bet kokiom sąlygom nusispjaunant į visus kažkokius moralinius ir kitus dalykus. Tai va, daina iš viso albumo iš tikrųjų jinai įsiskirs ne vien tik savo skambesiu, bet ir va, paliečiu, taip lengvai bandom paliesti, nenorim pamokslauti ar kažką tai aiškinti, ar sakyti, kas yra gerai ir blogai. Tiesiog va, toks ironiškas šiek tiek pasižiūrėjimas į save pirmoiliai ir į kitus žmonės, kurie eina į visus TV laidas visokias ir nori bet kokiom sąlygom tapti labai populiarus ir... Jeigu taip, tai... iš tos šviesesnės pusės, to pačiu su dinai išėjo ir klipas, kuris irgi toks tamsokas ir su užsileptom prasmėm, taip. Bet mane labai pradžiugina vis dėlto Meškerė, nuo širdžiai, aš galvoju, čia apskritai tai yra buvę, kai Zala... Ar žvejoja, tai su Meškerė. Žinok, man iš esmės, aš visada žiauriai pavydėjau žvejams. Nu va. Tai yra, aš supratau, kad tai yra, aš kaip lygiai pavyzdžių visokiems budistams arba dar, kai jie medituoja ir nueina kažkokie kitą visą išmatavimą, tai lygiai tas pats, man atrodo, žvėjai jie tą sugeba. Ir aš keletą kartų, kaip ir medituot, taip ir žvėjot, aš bandžiau. Aš bandžiau ir supratau, kad man dar reikia daug mokytis, bet tas ta tokį malonumą, aš suprantu, ką jaučia žvėjai, stovėdami su Meškerė ir jeigu tik tai mane kažkas pakviečia ir sako Zalat, varom ir aš turiu antrą Meškerę. Dažniausiai, žinai, ten plūdė prastai kaba, kabliukas netaip tau bus gerai. Bet supranti, svarbiausia eiga. Tau tikrai bus gerai. Pradžiai gal ir pagausi. Taip, tai vat šitam videoklipe aišku atsiskleidžia ir mano žvejybos ypatumai, vat tokie. Beveik profesionaliai laikomas įrankis. Taip, beveik. Ačiū tau, Antanai, iš tavo lūpų. Labai ten, matai, žinai, ne žvejybinė laida, o vis dėlto kelias sekundės pasirodo tas aktas. Taip, šventas ritualas. Taip, yra. Tai daina žuvelė. Šviežutėlė, ką tik įkeltai mūsų duombazę, pats metas klausytojams paklausyti, vertintą mes grįšim ir pokalbį pratęsim. Štai tokia nekasdienė, netradicinė, bet labai maloni staigmena, naujausias Arbatos kūrinys žuvelė ir pats Zala šiandieną pas mus. Išleidom, kaip sakoma, velniuką iš tabokinės, jau ir į mūsų eterį. Taip. Net klausysi atgal. Nu, vat yra taip, ir savo darbų nereikia gėdytis, jau kai juos darai, reikia apgalvoti prieš tai. Tai mes kažkaip tai vat savo paleistų kūrinių nesigailim, nes mes nesam kokia gamikla, kuri kažkokias prekes gaminamės kūrėjai, o savo kūrinių kažkaip nereikia gėdytis. Va. Aš galvoju, kad yra labai smagu būti to tikruoju Arbatos fanu, nes... tu niekad nežinai, kas bus toliau, arba kas bus rytoj, ir tos staigmenos, aš manau, jos kaip tik ir džiugina. Nu, aš įsivaizduoju, turėtų džiuginti. Antanai, vat man irgi atrodo taip, kad taip turi būti, bet, žinok, susilaukiu įvairių ir senų Arbatos gerbėjų. Jau taip yra, kad yra toksai susidariusi grupelė žmonių, kurie Arbatą klauso jau senai. Tai didžioji dalis, Antanai, kaip ir tu, kurie matos mėgsta kažkokius gyvenimiškus netikėtumus ir supranta visą sistemą, kaip jinai sukasi gyvenime, kad kas tave stebina ir nauja, tai toks niekas vietoj nestovi. Tai lygiai tais pats su kūryba. Vietoj nestovi, mes augame, mes keičiame, senstame, mes ieškome skambesių naujų erdvių ir viskas. Tai čia lygiai tais pats su kūryba. Kažkam tai buvo labai miela ir labai netikėta staigmena ir man tai labai gera girdėti, kada žmogus sako, aš nesitikėjau, kad arba tai padarys. Vat galim! Mes dar galim kažką tai. Tai mes ir ieškom ir nestovim vietoje, sakau, visa Arbata ir Povilas Rašas, čia jo labai didelis nuopelnas muzikai. O kalbant apie videoklipą, tai turiu paminėti Marius Dan, kuris nu, fantastiškas, tai mes su juo susitikom, pasikalbėjom kaip vizija, kaip mes tai atrodom ir jis padarė, wow, jisai
perspėjo mano viziją, kokią aš ją turėjau, jisai padarė, nu, tikrai gerokai, gerokai geriau, negu aš jis pats įsivaizdavau, kad gali būti. Germanas Koris, kuris, ką mes su Povilu padarėme, kai užgirdo, sakė, dieve mano, ir jisai labai daug Arbatos albumų įrašinėjo, Germanas Koris, ir jis, kai užgirdo, sako, ką čia, kur jūs nunešė vėjai, ką žmonės pagalvos, ką Arbatos gerbėjai pagalvos. Jo, sako, grojot normalią muziką su gitarom, viskas. Tai viskas ir pasiliko, aš išduosiu paslaptį, kad tai bus naujas albumas artėjama, aš manau, Antanai, kad mes greitų metų vėl gal susitiksim, tikiuosi, kad tu mane dar pakviesi. Neabejotinai. Ir pamatysi, tai bus labai bus ir tų tokių arbatiškų dainų, ir bus tokių eksperimentinių. Pas albumas nenori gal labai plėstis, gal šiandien pakalbam apie žuvelę, o apie visą albumą mes galėsim pakalbėti kitą kartą. Išlaikykime tą paslaptį, jau labiau, kad jau čia šovėt su ta pirma daina, taip. Kad dabar bus svarstymų, abejonių. Aš manau, kad jeigu viskas daug dievė bus tvarkoj, mes antrašausime ir sakysit, nu jie jau visai, jau. Tai va, bet viskas, bus ten jau šviesesnė apie meilį, va, išduodų paslaptį. Va, aš galvoju, bet tie, aš įsivaizduoju, tie tikrieji senieji mohikanai, tie gerbėjai, ir sako, nu, o tas romantiškasis, tas lyriškasis zala, kur jisai, kur, kad širdį gniauštų, kad va, kad apsiverktų, kad tau vėl šypsošinė. Bus, iš tikrųjų bus, nuo savęs, Antanai, nepabėgsi, tas tikrosios vertybės, o jinai yra meilė, mylinti žmonės. Ačiū jiems labai, kad jie prisideda. Visi tie, kas prisideda, aš kažkaip tai vis pamirštu padėkoti labai. Tai ir kurie prisideda. Nes mes dažniausiai matome, kurios išvardinau žmonės, tai yra tie, kurie kuria, bet yra tie, kurie labai daug kitų dalykų labai padeda. Tai yra Daiva Laukienė, jinai labai daug tikrai ir parašo, ir padeda, ir padėlioja, ir patarė, ir mano bendradarbiai, kurie mane šiandien išleido čia, tai ir Laura, ir Birutė, tai fantastiškai, žmonės įsivaizduok, už mane dirba, aš šiandien čia su tavim, va dabar kalbu. Tai labai ačiū jiems, ir kažkaip tai visą laiką pamirštu padėkoti tiem žmonėm, kurie sėdi ir netiesiogiai gal paliečia pačią dainą, bet vienai par kitaip jie įtakoja, kad tai atsirastų. Bet tai yra gerai, kad tu juos atsimeni ir gerai, kad jie prisideda. Taip. Be jų galbūt kartais aš jaučiuosi blogai, kad gal neįvardinu ir tie žmonės galvoja, kad gal jų indėlis, ką jie padaro, netoks ženklus, bet visas vaizdas, visa, ką mes dabar va klausome, dėka ne tik tai tų, kurie tiesiogiai tai kūrė, bet ir tie, kurie netiesiogiai paliečia. Nes, nu, žinai, čia vėlgi gniušnės efektas, suprantėtų, bet daug žmonių kartais tik pirštą reikia priliest. Būtent. Ar pažiūrėt ne taip? Taip, pasakyt kažką, tai priversti susimastyti. Tai vat sakau, dėkingas tiem žmonėm, kurie išrutulioja mintį, ištransliuoja ir galbūt mes jų nematome, nes jie nestovi scenoje. Jų pavardės nerašomas prie dainos kuriejų vardų, bet jie vienai per kitaip įtakoja mintimis dar ir sakau, labai ačiū Daivai, kad jinai iš tikrųjų pakėlė tas socialinės, mes visą laiką mėgstam apie kultūrinius dalykus, labai daug nagrinėjamės, kalbamės, tai jai šitą dainą labai žinau, kad artima, nes apskritai net jos tas, čia galbūt net galėčiau sakyti, jos mintis tai įtakota buvo, kad kiek mes tą pačią muziką padarome iš tų dvasinių dalykų, nes tai yra vis tiek dvasiniai reikalai, ar ne, padarom su komercinam ir padarom kažkokį produktą. Taip, kaip reikia. Taip, kaip reikia. Taip, žinai, bet yra formulė tokia, va, reikia padaryti taip, kad žmonės suvalgytų. Tada bus gerai. Taip, kaip reikia, tada bus gerai. Taip, o mes to nenorime dėl to. Ir tie garsai net patys elektroniniai, Antanai, tu pastebėjai, kad jie nėra saldus arba kažkokie tokie. Jie tapoja, jie taip, truputį kerta ten, truputį skauda. Taip. Tai viskas teisingai, nu, kaip ko norėjot, tai ir gavot. Įsitikiniu, kad aš esu tikras, kad šitą mes darydami žinojom, kad ne visi galbūt supras ir ne visiems bus tai priimtina ir nereikia. Ir jie labai ilgai vakščiasi į mišką, tikrai, kad nors vilką sutiksi. Tikrai tai. Nenustok bandęs. Būtent. Tai daina Žuvelė jau, jie galima rasti YouTube, ne, kanale ir platformose matyti, kad jos turėtų. Taip, būtinai apsilankyti Arbatos puslapyje, Facebook'e
ir, ir YouTube platformoje, ir radio kelyje, radio stotį kelyje jūs insijungia, aš matau, kad, įsitikinęs, kad, kad bus kaip ritualas vieną kartą ar, ar du kartus į dieną Antanai paleisti šią dainą, bet ką gali žinot? Ketvirtadieniais tarp 10-11 yra lietuviškos muzikos valanda, aš nebejoju, kad ten, ten tikrai skambės. Tai va. Tai va, tai va, aš sakau, visur galima rasti. Aš dar pabaigai vis tiek, nu, nepaslaptis, kad tu šiaip esi įvairialypi žmogus ir daug dalykų darai, aš noriu, kad trumpai dar papasakotum apie muzikinį poezijos duetą, pavadinimas, kaip čia man dabar teisingai perskaityt, pasinesusikalbėjimai, va, taip. Su aktore Aldona Vilutytė. Čia, čia vėlgi toks gražus reikalas. Oi, kur, kur, čia priešingybė apie kad, tą, ką mes va, dabar kalbėjom. Čia, kur tas romantiškas įzavo. Oi, ten atsisėda su gitarą. Ojei, ojei. Ten, ten, ten yra kitas nuostabus dalykas. Aš ir sakau, nu, tai yra visai priešingybė, ką aš darau su arbata ir priešingybė, tuo labiau priešingybė žuveliai, elektronikai. Visai ten mes kalbame apie soldoną, kalbame... muzika ir eilėmis, kalbame apie tos amžiną, amžiną, užburtą samsaros ratą meilę. Tarpusavio santykį vyrai ir moters ir Aldona kalba Daivas Čepauskaitės eilėmis ir reikia, kai Aldona, kas girdėjo Aldonas Vilutytės balsą, na, tiesiog, jinai kai kalba, aš jau galima klausytis jos kaip muzikos instrumentą, ją gali klausyti. O dar Daivos eilėrašiai, tai buvo fantastika. Aldona tiesiog paklausė mano dainų ir tos dainos yra atsakymai ir yra pokalbis, vystomas pokalbis, tai vis yra toks kaip mažas spektakliukas, kuris vyksta apie 1.5 hours, kur mes, aš kalbu dainomis, kalba Aldona su manim, atsako, aš jai atsakau posmelis dainų. Tai toks, bet ten gražu, ten romantika jo, ten, ten bandom paliesti ir šviesesis, ir tamsesis pusės, bet dažniausiai kažkodėl tai visą laiką baigėsi su šypsenom ir, ir santukai galbūt liūdniau viskas būna, o, o tam spektaklį aš, performance, aš nežinau kaip jį pavadint, viskas šviesu, gražu ir ten, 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 va ten saldu, ten saldu. Ir važinėt po Lietuvą, po, po miestus, tai jeigu kada klausytojai pamatysi tą keistą tokį žodį pasinesusikalbėjimai, taip, tai tikrai nukeliaukit, daugiau mylėt, tai tikrai, kaip sakoma, nebūna. Tikrai taip, ten, ten vat, romantika, gražu, jeigu jums reikės vat, nusišypsoti ir patarčiau su mylimu žmogumu ateiti ir vat, sakyt, aš irgi tau taip sakiau, tai vat, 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 ten, ta, ten ta, ta vieta. O va, va, kaip ir reikia, užbaigiam taip. Kaip ir reikia, taip, va, darėm tai, gerai, gerai ir padarėm. Tikrai taip, ačiū tavo. Ačiū Zalai, kad atkeliavai. Ačiū. Iki. Iki.